Dar kartą sveiki, parodau Lietuvą iš arčiau. Jeigu matote, visur dabar yra chemija ir iš Lenkijos, ten dalis Vokietija, pačia čia iki Slovakija, paskendusi chemija, taip pat viskas yra užtraukta baltais kažkokiais cheminiais garais, srutomis dalis ir Baltarusijos, bet didžiausia dalis eina, aišku, nuo Lenkijos pusės dabar. Vakar buvo dviejose vietose išgarintas estas ir žmonės sakė, kad liktai nebuvo efekto, nematė taip greitai, kaip jis turėjo pasirodyti, bet kaip ir buvo tikėtinas, kaip aš sakiau, kad tai vis tiek suveiks anksčiau ar vėliau. Ir štai tas momentas dabar kaip tik ir vyksta. Žiūrėkite, kaip dingsta chemija virš Lietuvos. Ir ateinanti ta pati chemija taip pat atsimuša tarsi sieną ir nukarpomi jos galiukai. Tai čia tik tai pradžia, čia tik tai dabar vos tik tai kelių žmonių pastangos. Vėliau į šitą reikalą bus įdėta dar daugiau įvairių priemonių ir šita chemija tikrai aplenks Lietuvą, o tai įtakos ir viso Pabaltijo orus, taip pat Skandinavijos šalių ir gretimų kaiminių šalių orus, kas turės įtakos nuo Lietuvos pasipriešimo, galima sakyti, prieš orų gamintus. O dabar, kaip atrodo dangus ir kodėl taip čia viskas darosi, tai pažiūrėkit, kokiu mastu tai yra vyksta. Čia štai Lietuvos astas, iš Lietuvos išgarintas astas. Dalinai, aišku, ir patenka į tą erdvę ir iš Airijos garintas, kadangi jisai ten daroma visą tai be persto ir dideliais kiekiais. Čia dar daromas dirbtinai šitas rautas, bandoma kažkaip tai sudaryti tokį kaip savotišką ruožą, suspaustą juostą, kuri turėtų eiti ir įsisukti šito vietoj, bet čia trukdo visą šitą reikalą astas. Toje užlūks ir šitas ratas ir čia prasidės savotiškas chaosas orų darytojams. Mes turėsime gerus orus, gražius kamuolinius debesis, kaip čia yra Atlante, taip pat kaip yra netoli Norvegijos, o visi šitas srutas, jos tojos pasitrauks nuo mūsų dangaus. Tiesiog dabar ne visi žmonės apie tai žino, bet kai sužinosi ir pradės veikti daugiau pasijungs į šitą kovą, tai reiks vienam žmogui į metus išleisti kelis ar ten 10 kažkokių litų ir visą laiką turėti gerą orą. Mes pasakysime kaip. O dabar jums geros nuotaikos ir iki malonaus.